Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas. Kelio vingis nusileidžia į slėnį. Čia prie Nemuno, lyg pasislėpus bažnytėlį medinį. Tai nedidelis Rumbonių kaimas. Čia paguoda suranda kiekvienas. Ir gyvi čia istorijos žingsniai. Ten piliakalniui mūsų karžygiai ilsis. Apie juos padavimai, legendos, apie juos mūsų senoviniais dainos. Iš vaikystės minu ankštų rytą Velykų, kai keleliais takais iš kiekvienos sodybos. Saulė tekant varpam suskambėjus nenusakomas jausmas užlieja. Iš laukų žiedelius motinėliai Marijai nešim puošt vakarais gegužiniais, nors pavargę po darbų skubėjom, po maldų ir daina suskambėjom. Atlaidų šurmulys, iškilmingas puošnumas, tai pakelė dvasia palaimos artumas. Susitinkam savus, giminės ir kaimynus, pasilieka ilgam mėly prisiminimai. Buvo rūpesčių ir darbų, ir vargų daug pakėlim, ir gyvenom visi kaip mokėjom. Jei kapų kaubarėliai prabiltų, nežinia, prikaištautų ar girtų. Nuo šalų šitas kaimas ir žemėlapį jo nesurasi. Nuostabi čia gerumo dvasia, mūsų į didelį būrį sujungia ne vien tik malda. Piligrimų kelionės, agapės ir dzūkiško kaimo daina. O šia pušys su Nemonu šnekas apie nuostabų Rumbonių kraštą. Kol gyvenimo ratas dar suksis, čia ateisim visi ir čia liksim. Čia ne mano kaimai, ne mano, bet čia mano vaikų gimtiniai, mano vaikų namai ir aš skaitau, kad ir mano dabar jau. Nes jau čia aš 53 metai kaip čia gyvenu. Čia radau vyrą, susikūrim, tokį gyvenimėlį ir gyvenam. Kada sukūrė štai eilėraštį? Nu jau senokai. Patikdavo labai, kad kapai prie bažnyčios, čia Nemunas netoli visai. Ta ramuma, ir žinot, kas nuostabiausia, niekur šitaip nėra, kad būtų bažnytėlė kažkur pakalnė, kažkur už medžių, jos nematyti iš niekur. Visur privažiuoji miestelį, pirmiausia pamatai bokštus, dar neprivažiavus. O čia viskas taip nuošalo, lyg pasislėpus. Kazimiera Neprunskienė. Neprunskienė. ne, mat, manau, čia kabutėse Neprunskienė. Marcinkevičienė aš. Kazimiera Marcinkevičienė. Labai graži pavardė, Lietuvoje populiari. Bet labai ilga netelpė jokius paragrafus. Gerai, nu jau gana, paskui jos į mane žiūri. Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas.